žodžius. Kartais jie suduždavo. Kad taip neatsitiktų, turbūt reikia labai mylėti laiką arba jo bijoti. Tačiau tai, jog pasaulyje egzistuoja valandos ir minutės, man nė motais. Juk būtų keista, jei pradėčiau jaudintis dėl to, kad pasaulyje egzistuoja gramai ir centimetrai. Ne kitaip ir minutės su valandom. Tiesa, nuo gramų ir centimetrų tiek sunkiau mirti, nei nuo valandų ir minučių. Ir mano laikrodis iš esmės yra žudimo mašina. O man laikrodžių nereikia, nes aš orientuojuosi pagal pravažiuojančių automobilių spalvas ir numerius. Dabar aš tau pasakosiu, kaip žiūrėdama į pravažiuojančių mašinų spalvas ir numerius, žinau kiek valandų, o tu rašyk. Tu gudrus, tu žinai, kaip taisyklingai pabaigti sakinį. O aš ne, aš nedrausminga, aš maklinėjau, todėl kartais man skauda mūsų žirafas. Jauna kūrėja Akvilė Žilionytė ir žinomas rašytojas Kęstutis Navakas rašė vienas kitam laiškų formos esė ir publikavo jas Šiaurės Atėnuose. Po metų susirašinėjimo smagus jųdviejų literatūrinis žaidimas sugulė į knygą. Rašytoja pavadino Visi laiškai žirafos ir džiugiai pristatė Vilniaus knygų mugėje. Man gražiausias tos knygos momentas yra jos atsiradimosi spontanika. Tai yra pati tokia gražiausia kūrybiškumo išraiška, kada yra rašomi laiškai ir tu nežinai, ką Akvilė gaus, arba ką Akvilė parašys Kęstučiui, ką jis gaus. Ir tai nėra, kokia bus paslaptis tam laiške, kas ten glūdės, koks kiaušinis iš tos paslapties išsiris. Ir kai taip rašoma be plano iš ankstinio, neturint schemos ir laiko neturint daug, aš manau, kad reikia labai išlaisvintos vaizduotės, reikia labai išlaisvinto mąstymo tokio be varžtų ir rašymo, reikia geros akies ir skalpelio, tai yra rašymo meistriškumo ir daug įvairių dalykų. Ir dar negana to ne tik vartytis per galvą, bet reikia ir tą tekstą gruntuoti, kad jis turėtų tokios intelektualinės varžos, kad jisai turėtų kažkokį tokį kultūrinį sluoksnį, kuris man toj knygoje yra labai įdomus ir man atrodo svarbus. O aš nuo savęs galiu pasakyti, kad jinai yra keista knyga, tokia durna, nenormali, kokios būtų, aišku, neturėtų. Kadangi, kaip Kęstutis ir sakė, žirafa yra toks gyvūnas, į kurį pažiūrėjus atrodytų, kad tokio gyvūno žemėje būti irgi neturėtų. Bet kadangi žirafa yra ir knyga yra, tai man prisirpo toksai klausimas labai kvintesencinis, kurį savo ant nugarėlės irgi prisakymus rašiusi Giedrė Kazlauskaitė taip suformulavo, kad kai jie spausdinosi laikraštį, tie tekstai atrodė skirtingų žmonių rašyti. Akvilės ir Kęstučio, kai jie sugulė į knygą, jie tapo stulbinamai panašus. Man irgi tas pats įspūdis. Ir aš noriu apie jų paklausti, kas čia taip sutapo, kokie čia minusirezas ar kas čia. Kaip čia taip nutiko? Na, kai susitinkat dviese, tai visada trečias tarp jų yra Dievas. Tai jis visą tai ir padarė. Rašytojas Kęstutis Navakas šmaikštauja, jog ši knyga turėtų sujaukti skaitytojo mintis ir paversti jį surrealistiniu gyvūnu, kokiu yra žirafa. Kitaip tariant, skaitytojo laukia keisčiausi nuotykiai. Labai sunku šitą knygą apibūdinti. Tu, ko gero, tai viena mano knygų, kurią sunkiausia apibūdinti. Ir viską padarė Akvilė, kadangi ji taip sujaukė visą knygos gyvenimą, kad dabar nebeįmanoma atsekti kas kur. Ji mėgsta susivijusius siūlus. Ir tai žada skaitytojai, sakyčiau, susitikimą su nuotykiu. Jeigu skaitytojas mėgsta nuotykiauti, tai knyga jam. Man atrodo, jog atsakysiu sakinio teksto. Pone Markize, prašome spiegti.